Sveiki, šiandien rugsėjo 24 diena, 578 karo diena. Kaip matot, darau įrašą gamtoje, tiksliau parke, Druskininkuose, atvažiavau porą dienų pailsėti prieš išvažiuojant į kelionę. Reikia atsigaut, pasimėgaut spa malonumais, nori nenori, toks gyvenimas. Po to laukia 3 savaitės juodo darbo, apie 10 tūkstančių kilometrų reiks nuvažiuoti bendroje sumoje. Plius darbas su dronais. Tai vat situacija tokia, kad šiandien savaitgalis prasideda. Pirmas, antranis laisva diena. Taip, ką mes šiandien kalbėsim, aptarsim trumpai apie frontą. Toliau aptarsiu savaitės įvykius bei atsakysiu į kuriuos klausimus. Mane užkabliavo tam tikri klausimai ir apie tai irgi padiskutuosim. Tai pirmiausiai dėkoju visiems, kas prisidedat prie kanalo rėmimo spausdami like, spausdami prenumeruoti kanalą. Taip pat, jeigu skaitot, kad verta, projektas vertas dėmesio, prisidedat prie Contribee, tikrai jūsų dalykai palengvins. Aš apie tai irgi pakalbėsiu, kiek kas kainuoja, kada išvyksti į tenai, kad tai žmonėm atrodo, kad viskas yra nemokamai. Ne, karas kainuoja brangiai, ypač jeigu tu esi rėmėjas, o negauni atlyginimo. Tai va, tada pradėkime nuo galbūt situacijos apie karą, kai aš sakau, kiek jisai kainuoja, kad įsivaizduokit, kad išvažiuot kainuoja grubiai, nuvažiuoja 10 tūkstančių kilometrų vidutiniškai, pas mane gaunasi per 3-4 savaitės. Tai jeigu 10 tūkstančių kilometrų, tai vien tik tai kūrui galit patys paskaičiuot 10 litrų 100 kilometrų apie toną kūro. Toną kūro pasižiūri degaliniai, kiek kainuoja ir suprantat, kiek tai kainuoja euriukų. Atvažiuoji kažkur į Kijevą, vis tiek nakvoji, įmiesi viešbutuką, nori biški ramybės, atsigaut nuo žmonių, atsigaut, nu, pajus civilizaciją, kai sakau, ne kažkam ant sprando sisės. 3-4 dienos, nu, iki savaitės tu, jeigu ilgiau negu mėnesį būni, iki savaitės praleidi viešbutį. Nebūtinai į Kijevę, ta prasme, važiuojant prie Dniepro, būna apsistoja, būna Lvove apsistoja, tai viduriniškai išeina vėl apie 30 eurų, tai vat 200 eurų viešbučiams išleidė. Maistas 30% pigiau gaunasi negu Lietuvoje. Taip, kada fronto linijoje būni, ten, sakykim, tave pamaitina, bet vis tiek nori kažkokio skanėsto, kažką skaniau pasidaryti ant grilio, vėl išleisdinėja. Tai vat jums biudžetas gaunas mėnesiui grubiai išvažiuoti apie 3500 euriukų. Tai yra daug ar nedaug? Sunku man pasakyti. Taip, juos reikia uždirbti pirmas dalykas, tą aš ir padarau. Tai vat dėl ko aš sakau, kad jeigu dabar aš leidžiu savo šeimos pinigus, džiaugiasi tegul vatnikai, kad aš tipo nenubednėsiu, susirandu sponsorius, rėmėjus, sakykim, kurie dalinai padengia kelionės išlaidas. Tai vat įsivaizduokit, kad viena kelionė kainuoja geras atostogas Turkijoje. Galėčiau ten nevažiuoti, nieko nedaryti ir atostogau Turkijoje kas mėnesį. Mėnesis Lietuvoje, mėnesis Turkijoje. Ir vargo nematai, bet kol kas kariaujam tą fronto liniją, informacinį karą, ką aš ir sakau, svarbiausia dabar yra laimėt karą. Čia galbūt į vieną klausimą sakysiu, ar tikiu tai, ką darau ir kad Ukraina laimės. Aš sakau taip, atsakau tikrai taip, aš tikiu tai, ką darau, jeigu aš darau, aš tikiu ir aš tikiu, kad Ukraina laimės. Kodėl sakau, kad laimės, vėlgi, tai yra filosofinis klausimas, ką mes skaitom pergalę, ar įstumimą iš Ukrainos teritorijos iki 91 metų sienos, ar kapituliacija Rusijos. Ar dar trečias ir ketvirtas variantas, kuriuos galima būtų irgi taip pat garsiai įgarsinti. Tai supraskime, ką mes skaitom laimėjimu. Aš skaitau laimėjimu, tai yra Rusijos atsitraukimas iki 91 metų sienos. Galbūt, sakyčiau, netgi greičiausiai teks sakyti, aš palaikysiu tuos tą nuomonę, gal nepopuliariją, kad greičiausiai teks atsisakyti Donbaso, Luhansko, nes šitą klausimą, kodėl aš atsakau, mastau, sakau gal, nesakau, kad reikės ar taip toliau. Čia yra gal, mintis gal, klaustukas. Arba reikės kažkokio specialaus perinimo laikotarpio, nes ten publika tikrai nėra proukrainietiška ir yra užkrėsta rusiškom idėjom. Tai aš neįsivaizduoju, kaip su jom reikės jų integraciją daryti į Ukrainos teritoriją, sakykime, į visą santvarką po 80 metų karo, sunku pasakyti. Tai vat su šitom dviem regionais bus tikrai daug vargo. Vien tik iš partizano, kai aš kalbuosi, kurie vykdo užduotis, sako, ten mes neturim ką veikti, mes neturim jokio palaikymo. Ką jie turi Zaporižiai, sakykime, Zaporižės pusėje, Mariupolio pusėje. Nors Mariupolis irgi atrodė kažkoks prorusiškas, ta pati Odesa atrodė prorusiška, šiai dienai jinai tokia nėra.
ten jaukus ukrainietiškas miestas, su tam Udesui ukrainietiškai kalba, ko niekad nebuvo. Tai va, trumpai apie šitą situaciją pasakiau, dabar galim judėti į frontą. Kai tik atsidariau Kupianską, vėlgi matom Dvaryčną kryptį. Čia situacija, jinai realiai yra nepakytusi. Jeigu mes imsim Kupiansko visą liniją, tai situacija yra stabili. Kai aš sakau, jokio proveržio nėra nei iš vienos pusės, jinai sustojasi, įsišaldžiasi. Toliau yra kryptis Borovaja. Tai čia, sakyčiau, viena iš situacijų tai yra Svatovo. Tai va būtent mes turime šitą vietą. Svatovo kryptyje. Novoselivskė. Čia mūšiai yra primę, ta prasme, ukrainiečiai, kai jie į miestą perėmė dvi gatves, tuo ir viskas baigėsi čia prieš 3-4 dienas. Kol kas intensyvumo nėra. Didžiausias intensyvumas vis dėlto yra būtent Novojegorovkos kryptyje. Čia turi iniciatyvą ir ukrainiečiai, ir rašistai, tokios supuoklės. Vienoje vietoje ukrainiečiai juda, kitoje rašistai. Ir tai yra, turbūt, galiu pasakyti, plius minus 10 km ruožė. 5 km vienam priklauso, iniciatyva vieniem, 5 km kitiems. Tai čia, sakykime, yra lygiosios ir kol kas nieko nėra. Aišku, žiūrint iš bendro fronto, ką galima pasakyti, pabaigsiu ties Kupianskui ir pabandysim bendrą frontą, ką aš matau šitose trijose, sakykime, visose polimo kryptise ir vėl prieisim prie Bachmuto. Toliau Kreminojas kryptis, tai Kreminoja arba Serbrianskį Lisnyčias, Serbrianską Grininkiją, Gyrę. Tai mes turime šitą ruožą, čia vėl vyksta pagrindė artilerinis karas šiam momentui, arba taktinių pozicijų pasigerimas, vienos kitos pozicijos perimas, tai iš vienų rankų perina į kitas. Bilohyrovką vakar aptariau, kad pagrindė vėl rodiklis kaip tik ir parodytos. Intensyvumas vyksta prie Kreidos kasyklos, pramoniniai zonai, ir čia kol kas pakeitimų nėra. Tai bendra situacija tokia, kad vėlgi mes kalbam apie kontrpuolimą, puolimą, aš sakyčiau taip, man susidaro įdomus vaizdas bendroji fronto linija, mes turime Kupiansko limano liniją, viena kryptis, toliau turime Bachmuto kryptį, turime Volnovachos kryptį, turime Zaporižės kryptį ir turime Chersono kryptį. Tai, sakykime, kurioje vietoje generolas Zalužnis numatė daryti pagrindinį smūgį, būtų sunku pasakyti. Žiūrėkim, kas gaunasi, jeigu žiūrim, analizuojant, kas buvo Chersono kryptyje. Kaip vyko Chersono operacija, kartu vyko Charkovo operacija. Suspurtavo Chersone, rašistai iš Charkovo permetė į Chersoną savo pagrindinius dalinius. Tada ukrainiečiai atrado silpnasias vietas ir smogė. Tada pradėjo birėti gynybinės linijos ir taip jie pajudėjo gan stipriai iki Kupiansko. Taip išvalaisvindami Iziumą ir ateidami iki dabartinių, sakykime, preliminarių šitų pozicijų. Tai va, įsivaizduokit, ką aš dabar matau šitoj situacijai. Smūgis buvo Zaporižiai, smūgis buvo Bachmute. Čia yra ukrainiečių, atvirštinė reakcija buvo Kupiansko krypti. Rašistai sutraukė virš apie 120 tūkstančių grupiruotę su tankais, artilerija, zenginiais pabūklais. Jie bandė toj krypti padaryti prasilaužimą. Nepavyko, juos ukrainiečiai sustabdė. Ukrainiečiai ten nepermetė didelių rezervų, įmetė papildomus rezervus iš Bachmuto, kurie buvo kaip rezerviniai daliniai. Tuo viskas ir baigės. Užteko stabilizuoti gynybinę liniją ir viskas aprimo. Kas įvyko toliau? Po kažkurio laiko rašistai pradėjo mėtyti savo padalius link pietų. Pirmiausiai buvo įmesta į Zaporižės kryptį. Čia šitoje pusėje paskui link Bachmuto. Reiškia, jų grupiruoti esanti būtent Kupiansko linijai susilpnėjo. Tai vat apie pagrindinės kryptis puolimo, sakyčiau, visur galima pulti. Jeigu mes pažiūrėsime inžinerinį įrengimą būtent krypčių, tai turbūt pasakysiu, man
lengviausia kryptis yra puolimo būtent pietus, tai yra Chersono kryptis. Toliau vertinčiau, kad turbūt lengviausiai būtų pralaužti Luhansko kryptį. Bachmutas, tai yra Donecko kryptis, pietus yra vieni iš sudėtingiausių, nes Luhansko irgi vėlgi priklauso, kurioje tu vietoje smūgiuosi. Bet mes nematom gilumoje jokių įrengimų. Tai va čia užtenka prasilaužti tą Surovikino vadinamą liniją ir judėti į priekį. Tai kaip tai pavyks padaryti, aš negaliu atsakyti. Jeigu tai pavyktų, tai būtų turbūt surprizas. Tai kai manęs klausia, kur bus pagrindinis smūgis, tikrai neatsakysiu. Aš galiu sakyti tai, kad šiai dienai pagal visą planą, ką mes matom, pagrindinės pajėgos mestos yra Rabotino kryptyje ir ten bandomas daryti prasilaužimas. Taip pat bandoma žvalgytis, dirba žvalgybinės grupės būtent Dniepro salose, ten ruošiami plasdarmai. Galbūt ir tenai bus pagrindinė kryptis. Lygiai tas pats darosi situacija Bachmuto kryptyje. Matėm, paimta Kurdiumovka, Andrijivka, iš kurios gali sportuoti link Bachmuto, sakykime, daryti Bachmuto išlaisvinimą, taip pat Avdijevkos grupiruotė gali eiti link Donecko. Tai yra visos galimybės suteikti. Lygiai tokia pačia situacija turi būtent viršuje esančios Kupiansko Limano kryptie grupiruotės, aišku, reikia rezervus permes, kurie smūgiuotų, čia karyba, kaip sakau. Bet ir čia yra galimybė tam tikruose taškuose parodyti iniciatyvą ir padaryti prasilaužimą. Tai, sakykime, kur bus pagrindinis smūgis, aš manau, kad mes pamatysim jau tikrai neužilgo, nes realiai, sakykime, paskutinės dienos tai yra spalio pabaiga. Tai judesys 2 savaičių bėgė turėtų būti gan didelis. Aš kai sakiau, šiai dienai frontas sustojęs. Taip yra, tokį mes vaizdą ir matom, kad jisai aprimo, po biškį juda, tarsi spardosi, bet nėra to tokio agresyvios intensyvumo prasilaužimui. Tai manau, kad ruošiamasi operacijai, kurią mes pamatysim tikrai spalio mėnesį. Dabar grįžtam taip, kaip prie Bachmuto. Prie Bachmuto situacija yra tokia, kad jeigu mes turime šiaurę Bachmuto, tai būtent Jagidnė, Chromovė, Berchivka, čia mūšiai yra sustoję. Jie realiai čia niekur nepajudėjo. Kai pajudėjo pradžiojimi sezono, taip ir sustojo. Reiškia, jie sustojo ir nieko kito nepadaro. Aišku, šiek tiek yra prasilaužimo proveržio Orichovo Vasilivkoje, jeigu aš neklystu, jeigu teisinga informacija buvo gavęs, vėl užstrigo kompiuteris spelytė, matot. Tai Orichovo Vasilivkoje buvo prasiveržimas ir tenai situacija nedidelė, bet taktinė situacija pagerinta ir vėlgi mes ką matom, kad judesys juda link Krasnagaro gora gyvenvietės. Tai vat galima sakyti, viskas juda teigiamai, sakykime. Aišku, informacija buvo, kad šiandien yra mūšiai, bet aš matau, kad Deep State Map'as, va šitą kamputį, rodo, kad mes praradom, tai yra ukrainiečiai prarado. Va čia, tai yra rašistų pasigerinta situacija, bet tai nėra kritinė, kai aš sakau, šiai dienai jie laimi, rytoj laimi ukrainiečiai. Nieko blogo nėra. Reiškia, čia vyksta mūšiai ir čia vyksta intensyvus mūšiai, galima sakyti. Toliau pačiam Bachmute realiai vyksta tik tai linijų išlaikymas. Toliau mes turime Klišievką, Andrijivką, Kurdiumovką. Tai čia dabar jau permes pritraukta artilerija, kuri grinai blokavo logistinį kelią. Debalcevo Slaviansko. Ir Popasna, nu lygiai taip pat Slavianskas, tai mes turim šito kelio blokavimą. Tai yra vienas logistinių pagrindinių kelių, kuriuo transportuojama, organizuojama logistika į Bachmutą ir iš Bachmuto. Iš Bachmuto, aišku, sužeistieji, tas, kas nereikalinga, išvežama ir taip vėliau. O į Bachmutą, kaip suprantam, juda šaudmenis, artilerija, ugnies sistemos. Tai vat šitoj vietoj jie jau prarado ir ukrainiečiai kontroliuoja pilnumo šitą kelią savo artilerijos ugnies sistemomis. Reiškia, sudaro šitą grupiruotį gan
sudėtingas sąlygas. Priartėjom prie tos situacijos panašios, kai buvo kontroliuojama kairiajame Dniepro krante esanti, Chersone esanti grupiruotė. Tiesiog silpno ir privertė padaryti geros valios žingsnį, atsitraukti. Tai aš manau, kad kažkas įvyks panašaus šenai. Nes ukrainiečiai nelabai nusiteikė eiti į agresyvę ataką, tą, ką mėgsta daryti rašistai. Toliau mes turime Avdyvką, kai aš sakau, čianai opitiniai mūšiai sustojo, o rašistai bando pasigerinti krūtąją balką, Kamenką kryptyje savo pozicijas. Nu, ta prasme, perėti toj vietoj kirsti gynybinę ukrainiečių liniją ir pereiti į puolimą, bet kol kas situacija yra tokia, kad čia yra sustojusi. Rašistai puola, gauna malko, atsitraukia. Marinkoj situacija stabili, čia ukrainiečiai turėjo iniciatyvą labai nedidelę, pasigerino taktinę situaciją, taktinės pozicijas ir visas tai baigėsi. Vertinant Vugledaro kryptį, sakykime Vugledaro, tai yra Volnovakhos, aš turiu menį Staromajorsko rajoną, arba Prijutnos rajoną, Novomajorską, sakykime, čia situacija yra sudėtinga, nes ukrainiečiai papuolė į tokią situaciją, kad prarado iniciatyvą, būtent puolimo iniciatyvą, ir rašistai sugebėjo stabilizuoti fronto liniją. Tai šitoj vietoj kol kas niekas nepasikeitė, rašistai geroje gynyboje, ir aš neįsivaizduoju, ar sugebės dabartiniam sąlygom šitoj vietoj padaryti prasilaužimą. Nes realiai reikės daryti vėl viską iš naujo, tobiau, kad čia dar nėra kirsti minų laukai. Jie dar yra prieki jų. Jų yra daug. Tai šitoje vietoje aš manau, kad teks iššaldyti gynybinės pozicijas ir greičiausiai didesnės pajėgumus mesti Rabotinos kryptyje. Link Rabotino. Tai čia būtų turbūt vienas iš idealiausių variantų. Sakyčiau, jeigu taip žiūrint, iš ukrainiečių pusės žemėlapis bėgioja, sorry. Taip, mes turim Rabotiną. Aišku, generolas Tarnackis patvirtino, kad yra prasilaužimas garantuotai Verbovojos kryptyje. Čia jau yra patvirtinta. Ir jie turėtų būti apie šitą vietą kažkur tai, plius minus. Reiškia, jau ukrainiečiai sugebės greituoju metu parodyti, kad jų plasdarmas yra išplėstas šitoje vietoje. Vat kažkas tai taip turėtų būti plasdarmas, aš įsivaizduoju. Nes Verbovoje buvo padarytas geras atraminis punktas ir ten rašistai vykdė gerai organizuotą gynybą, stiprią gynybą. Taip pat čia veikia 7 desantų pulkas, jų užduotis irgi yra labiau eiti į ataką, bet šiam momentui čia buvo priversti gintis. Aišku, toliau viršuje čia ginasi, organizuoja puolimą nacionalinės gvardijos daliniai, tai jų užduotis yra išeiti ant Novo Fedorovkos, ir aš manau, kad tai bus jų pagrindinė užduotis, ir vėlgi sakau, artimiausiu metu tai turėtų būti padaryta. Jeigu išplėsia čia bent jau panašiai kaip dabar piešių plasdarmą, jau ukrainiečiai galės sudaryti sąlygas judėti link Očerio Tuvatė, būtent į šitą kryptį. Aišku, jie greičiausiai neims pačios Očerio Tuvatės, jie turės eiti, kaip įsivaizduoju, labiau šitą vietą ir kaip tik išeina ant Tokmako, kaip matot. Tokmakas kertama geležinkio linija ta balta ir išeina ant kelio. Čia nukerta logistinį kelią. Tokmakas tampa sunkiai aprūpinimas. Kai matom šitoje vietoje, kas įvyksta, sunkus aprūpinimas jau tampa, automatiškai Tokmakas tampa galvos skausmu, ką toliau daryti rašistams. Aišku, jeigu ukrainiečiai sugeba dar atkirsti iš Kryvo pusės, praktiškai šita grupiruotė priversta nori, nenori atsitraukti, jeigu, sakykime, taip. Aš vertinčiau, kad greičiausiai bus ties Oleški daroma praėjimas, tai prie Antonovkos tilto rajono.
ir jie eis link Armensko. Tai čia yra vienas artimiausių kelių išeiti blokuoti Krymą. Labiau, kad čia jau kontroliuos artilerijos sistemą, galės Haimersais sunaikinti likusią tilto dalį, automobilių lygį taip pat geležinkelio. Tai reiškia, belieka tik tai laivais, keltais, nebent pontonais daryti permetimus logistiką iš tą pusę. Jinai realiai apsunkės ir gan stipriai apsunkės. Ir dabar jau yra apsunkėjęs. Tai jeigu, sakykime, ukrainiečiai sugeba planuoti tokią operaciją, kad smūgis eina link Armensko, išeina greitai ir išeina bent jau ant šito rajono, kad galėtų ugnies sistemomis kontroliuoti Takmaką, Takmako grupiruotę ir realiai visa Melitopolio grupiruotė papuola į labai sudėtingą keblę situaciją. Būtent dėl aprūpinimo. Tai va, o kas vyksta dabar Chersono kryptyje? Mes galim pasižiūrėti. Ten yra labai geras plasdarmas, jau aš seniai čia nerodžiau, nevaikščiau per žemėlapį. Praktiškai dėl ko ir paminėjau, kad kai matot, atsirado pilkoji zona, Antonovkos tiltas, link Energodaro. Šiandien manęs neklauso žemėlapis visai. Ir jis yra visai nemažas ta pilkoji zona. Čia reiškia, jau pilnumoji ugnies sistemomis yra kontroliuojama ukrainiečių pajėgų. Tai realiai sakyčiau, kad čianai turėtų būti, jeigu bus nuspręsta daryti Dniepro upės forsavimą, aš įsivaizduoju, kad čia turėtų jisai ir įvykti. Bet sakau, čia yra tik tai mano spėjimas ir mes pamatysim, realiai iki spalio galo, arba aš sakyčiau spalio vidury, jau išriškės aiški tendencija. Nes ukrainiečiai, kai sakau, gaus pastiprimą, gaus papildomų atvažiuoja tankai, dar daliniai bus dekomplektuoti, kurie yra rezervė, ir panaudos visus rezervinius dalinius, kuriuos gali panaudoti. Ne operatyvinius, bet esančius rezervė, kurie buvo numatyti vykdyti puolimo operacijas. Tai jų dar Ukraina turi. Tai va šitoj vietoj rašistai bando atspėti jų puolimo kryptį. Jeigu tik tai ukrainiečiai kažkur padaro žingsnį, rašistai meta savo rezervus, ta prasme, jie rezervų neturi, metą iš mūšio netgi pajėgumus, iš vienos pusės atitraukia į kitą pusę ir tokiu būdu mėtosi. Tai reiškia, jie nežino tikros kol kas situacijos, kur bus pagrindinė puolimo kryptis, kaip ir mes negalim žinoti. Aš manau, kad vienintelis Zalužin žino šitą dalyką, nes po kontroperacijos starto, kada buvo susprogdinta Kachovkos elektrinė, Zalužinis nelabai pasitiki netgi savo komandą, sakykim, ta prasme, komanda pasitikė, bet bijo, kad kažkur išlys informacija. Tai yra labai siauras ratas žmonių, kuris žino apie situaciją. Reiškia, jis yra sumažintas iki minimumo. Tas, kas buvo, jeigu daug kas žinojo pirminį operaciją vasaros pradžioje, tai apie šitą operaciją žino labai nedidelis ratas žmonių. Tai čia yra gerai. Reiškia, kontroliuoja informaciją, o kad puls ta kryptim, tai galima daryti išvadas iš to, kad Kryme sproginėja viskas, kas netingima. Realiai viską pasiekia raketos dronai, štabai jūros laivynos sprogstas, pagrindinis atsarginis, priešraketinės sistemos sprogsta S-400, kurios turėtų saugoti nuo visų šitų dalykų, jos pačios savęs neapsaugo. Tai čia jau yra gera tendencija. Tai va, trumpai situacija apie frontą tokia. Dabar ieškau pas save informacijos, kur pasidėjau, kaip sakant, savaitės apžvalga, tai yra nuo 16 rugsėjo iki 22 rugsėjo. Šiam laikotarpiui Ukrainos ginkluotosios pajėgos vykdė puolimą Zaporižės ir Donecko frontuose. Ukrainos kariuomenė sėkmė šypsojosi abiejose kryptise. Kaip tikėtasi, ankstesnėje ataskaitoje, 17 dieną, Ukrainos ginkluotosios pajėgos priešą išmušė iš Klišievkos gyvenvietės. Tai stipriai prisidės prie Bachmuto ir Soledaro išlaisvinimo. Be to, 21 dieną Ukrainos ginkluotosios pajėgos perėmė greitkelio Bachmutas Horlivka kontrolę artilerijos ugnies sistemomis. Šio greitkelio kontrolė apsunkins Bachmute įsitvirtinusių rusų logistiką. Artimiausiamis savaitėmis kovos tęsis šią kryptimi. Toliau rusų karių dalyvaujančių Bachmuto gynyboje moralės stipriai blogėja.
Ukrainos ginkluotųjų pajėgų užduotis - paruošti placdarmą Bachmuto Soledaro išlaisvinimui. Tai kaip ir matom, kol kas užduotis nesikeičia, Bachmuto kryptis, kaip ir sakau, gali būti viena iš tų, kur ruošiamasi lygiai taip pat daryti kontrpuolimą. Tai būtų didelis smūgis žemiau juostos. Zaporižės kryptimi Rusijos federacijos ginkluotosios pajėgos tęsė gynybinės operacijas. Nuo Prokopivkos gyvenvietės rajone Ukrainos ginkluotosios pajėgos žengė į priekį Verbovojos gyvenvietės kryptimi. Ukrainos kariuomenė dar kartą išplėtė pirmojo Rusijos federacijos ginkluotųjų pajėgų gynybos ešelono proveržį už Žabotino, kurį Ukrainos ginkluotos pajėgos išlaisino dar rugpjūtį. Jo plotis siekia 8 km. Rusai perkelė papildomas pajėgas į Takmaką. Takmakas yra svarbi kryptis Ukrainos ginkluotųjų pajėgų puolime, veržintis gilin į Rusijos gynybą. 76-oji oro desanto puolimo brigada periodiškai nesėkmingai kontratakuoja Ukrainos ginkluotosios pajėgas į vakarus nuo Verbovojos kaimo. Ukrainos ginkluotosios pajėgos pradėjo raketo ataką prieš Rusijos federacijos juodosios jūros laivyno būstinę Sevastopolį. Ši ataka dar kartą parodė Rusijos karinio objektų pažeidžiamumą okupuoto Krymo teritorijoje bei efektyvios rusų gynybos trūkumą ir tapo vienu didžiausiu per visą karą. Tai tikrai buvo pažeminta Rusija būtent Kryme, kai buvo atakuota jūro laivyno bazė. Tai sukėlė dar vieną šoką tarp Rusijos visuomenės ir propagandisto. Ukrainos kariuomenė meistriškai naudoja skaldimo taktiką, smoga ten, kur mato silpnas vietas. Taip silpnindama Rusijos kariuomenė, kuri dideliais tempais degraduoja ir prireiks daugelio metų, kol jie atgaus savo kovinius pajėgumus. Tai manau, kad mūsų sąjungų tikslas lygiai taip pat yra kuo stipriau sunaikinti, susilpinti Rusijos ginkluotasias pajėgas, kad kokį 30 metų negalėtų rodyti savo raumenų. Tai buvo savotiškas masinio išpuolio prieš Rusijos federaciją juodosios jūros laivyno tesinys rugsėjo 15 dieną, per kurį pirmą kartą nuo antro pasaulinio karo prarado povandeninį laivą ir gavo smūgį Rusijos federacijos juodosios jūros laivyno širdyje, nes buvo atakuota juodosios jūros laivyno vadavietė, be to rugsėjo 20 dieną Ukrainos ginkluotosios pajėgos sunaikino dar vieną S-400 Triumf su didelio tikslumo smūgiu. Taigi, Ukrainos kariuomenė sunaikintų tokių oro gynybos sistemų skaičius pasiekė 5. Vieną dalyką reikia atkreipti, kad tai buvo eksporto raketa, būtent šita sistema skirta eksportu, ne Rusijai, teritorijos gynybai. Tai galima daryti išvadą, kad tai arba buvo atšauktas sandoris, kurį atšaukė kažkurie užsakovai ir rusai perkelė į tenai, arba buvo grąžintas dėl to, kad parodė savo, kaip jisai dirba, ta S-400 sistema. Sandra, kad toliau silpnėja Rusijos federacijos ginkluotosios pajėgos, ypač juodosios jūros laivynas. Šiuo atžvilgiu puikiai parodo Ukrainos grūdų eksportų iš juodosios jūros jų uosto atnaujinimas. Rusija neturi potencialo blokavimui šiaurės vakarinės jūros, juodosios jūros dalies. Kontaktinėje linijoje Rusijos gynyba išlaiko savo struktūrą tik dėl didžiulių minų laukų, kurie yra didžiausi karų istorija, kurios rusai įrengė prieš kiekvieną gynybos ešeloną. Kalbant apie sunaikintą rusas šarvuotų transporto priemonių skaičių, Ukrainos ginkluotosios pajėgos sunaikino rekordinį tankų šarvuočių kiekį. Technikos trūkumas skatina Rusijos pajėgas traukti iš konservacijos 50-ųjų transporto priemonės. Pagrindinis Ukrainos kariuomenės tikslas yra sumalti visus Rusijos karinius rezervus bei gyvą jėgą. Taip susilpninant pietinę Rusijos okupacinių pajėgų grupuotė. Rusija sparčiai silpnėja. Reakcijos į įvykius Armėnijoje stoka rodo, kad Rusija virsta geopolitinės galios neturinčią valstybę, kuri negali tinkamai išspręsti susikaupusių problemų. Taip, tai yra laiko klausimas, kada Rusija pradės byrėti. Rusija, kaip mes atsiminam, paskutinis pralaimėjimas turbūt buvo pirmas pasaulinis karas, su Kaizerio Vokietija pasirašė taikos sutartį, pralaimėjimą. Tai po to, kas įvyko? Įvyko spalio revoliucija. Ką tai reiškia? Viena iš priežasčių, jeigu Rusija dabar pralaimėtų, gali kilti vidiniai neramumai.
vidiniai neramumai jau ir dabar jie kyla, mes jų nematom, nes ten yra uždara informacinė sistema, kai sakykim, daug informacijos neturim, bet pagal visą situaciją ten veikia ir vietiniai partizanai, nepatenkintos grupuotės, aišku, sakykime, tas pats Kadyrovo, jeigu tikrai pasitvirtins, kol kas oficialiai nėra patvirtinta, kad jisai mirė, bet darom prielaidą, kad mirė, gali būti ir ten, iš ten ateiti neramumai, duris į nugarą. Čečienai laukia tam tikro momento. Tai, sakykime, revoliucija bręsta Rusijoje, tik tai tenai jinai bręsta labai ilgai, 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 bet kai sproksta tas pulinys, jisai tada jau tampa nevaldomas. O kad Putinas nevaldo šitos situacijos, tai dabar mes visi tai ir matome. Taip, galim atkreipti klausimus, čia pasidariau print screenus, nes YouTube'as neleidžia jų išsaugoti. Taip, pasidariau. Nejau rusai čia klausia, nejau rusai nemato artėjančių raketų ir neina evakuotis. Truputį stebino toks rusų generolų nesargumas. Taip, lygiai taip pat nemato ir ukrainiečiai ateinančių raketų iki tam tikro momento. Ukrainiečiai mato, jeigu mūsų partneriai, tai sakai, mes partneriai, amerikiečiai, britai, kas turi oro palydovinę žvalgybą, praneša, kad buvo paleistos raketos, tai sakykim, kažką pamatė iš paleidimo sistemų, kurie seka, tai yra povandeniniai laivai, arba toli esantis paleidėjai nuo kranto, iškart informuoja, tada skelbiamas oro pavojus. Rusai tai ignoruoja, nes ten karas nevyksta. Antras dalykas, rusai dabar Kryme nemato taip toli, kaip matė. Kaip iš vakar ir minėjau, kada ukrainiečiai perėmė Baiko gręžinius, naftos platformas gręžinius, ten buvo įrengtos būtent radarų sistemos, kuriuos rusams padėdavo toliau matyti atskrendančius taikinius. Tai va šitoje vietoje rusai turi didelę problemą. Taip, žiūrint video, iš karto teko atkreipti dėmesį, kad abi pusės nenaudoja arba labai mažai naudoja smėlio maišų, apkasų ar pozicijų įtvirtimuose. Ar tai jau atgyvenęs dalykas? Sakykim taip, čia ne iki galo klausimas buvo atidarytas, aš ten pagal NATO struktūrą, pagal NATO doktrinas. NATO doktrinų nėra maišai, kad tai yra taikos palaikymo už rajonuose šalyse, kad kur įvedamas taikos palaikymo daliniai negali kastis, tai yra kasimasis, tai parodoma, kad tu ruošiesi gynybai arba puolimui. Maišai buvo neutralus sprendimas, todėl pildydavome maišus, ruošdome antžeminius apsauginės priemonės ir tuo naudodamas. Bet puikiai suprantam, kad jie apsaugodavo nuo pirmo šūvio. Jeigu pataikydavo minosvaidžio mina, tai praktiškai toks įrenginys griūdavo iš karto. Jeigu tai būtų 155 kalibras arba tulipano atėjusi minosvaidžio mina, tai praktiškai iš to jūsų bunkeriuko priedangos tikrai nieko neliktų. Tai šiam momentui belieka kastis. Ir kastis, ir dar kartą kastis, reikia iš tikro tai nepamiršti, kai sakant, kad reikia mokytis kastis. Ir sakyčiau, turbūt viena iš užduočių šią dieną kariuomenį reikia karėjus išmokyti kas, nes kai matau jaunimas, net kaso kartais nemoka naudotis. Čia man labai patinko, mirk iš juoko, karvių ganytas, kad karo ekspertų tapo. Deja, tas, kuris rašė, pamiršo, kad mes visi esam baudžiaunininkai, atėję iš baudžiavos laikų. Nu, nebent jūs esat ponas mėlynojo kraujo atstovas, bet juos visus turbūt carinė Rusija padėjo į vieną vietą, o komuniagos išsiuntė į Sibirą. Tai, sakykime, jūs negalėtume to būti, nes čia bandote žeisti, o šiaip tai, prisimenant istoriją, Sovietų Sąjungoje elnių ganytojas iš leitenanto ar kapitono, dabar nesimenu, per vieną operaciją, ten, sakykime, 2-3 dienų bėgę, tapo generolo. Istorija labai įdomi. Jo dalinys papuolė į apsupimą, į žiedinę vokiečiai apsupo, jisai sugebėjo organizuoti gynybą, kontratakuoti, padaryti manevrą žiedę, rusus pritraukti save, ten organizavo labai įdomią gynybą, ta prasme, dalį pajėgumų paliko, kad vokiečiai eitų paskui juos, vokiečius įtraukė į kryžminę ugnį, sunaikino ir išėjo iš apsupimo. Kai buvo Stalinui pasakyta apie tokią operaciją, Stalinas negalėjo leitenanto ar kapitono apdovanoti Sovietų Sąjungos geraus žvaigždę, ar ten ordinų, sakykime, koks skirtumas, aukščiausio ordino,
tai jam suteikė generolo laipsnį. Ir ta tokio tipo operacijos, ta operacija buvo įrašyta į istorijos vadovėlius, karo istorijos vadovėlius. Tai vat nereikia nuvertinti ir karvių ganytojų. Jie yra pavojingi, jie masto. Karvių ganytas nėra blogai, jis gyvena iš to. Nes jeigu jo nebūtų, jis ir pieno parduotuviai neturėtumėt mėsos. Tai labas rytas, kaip aš sakau. Toliau, ką mes turim? Ai, sveikas, kodėl naudoji tik Deep State žemėlapį? Yra Live Your Map, dar kiti žemėlapiai. Sakysiu taip, aš nuo jo pradėjau, man jis yra lengviausias, lengviausiai jį jame gaudosi, man tiksliau labiau prie širdies jis yra. Tai todėl aš ir naudoju Deep State mapą. Nors aš bandžiau ir Live UA Map, bet man jisai nepatiko dėl tam tikrų priežasčių, kai sakau, čia man yra sluoksniai, aš noriu atsidarau palydovinį sluoksnį, noriu atsidarau kartografinį žemėlapį, viską aš matau. Man reikia aukštumų, ten yra ir aukštumos, sakykime. Daug dalykų, ko nėra būtent kituose. Taip, čia neveiksmingi tie kontropolimai, bet kokiu atveju atkovojamos mažas lopinėlis, praradimai keli kiti. Tik derybų stalas gali kažką pakeisti arba sustabdyti visą šitą chaosą, bet jis per didelis ego tai daryti. Nesutiksiu, kad tai yra tik ego. Reikia pažinoti šituos žmonės, šitą mentalitetą ir jie, ten ego nėra. Ten žmonės nori laisvės, nori gyventi su vakarų demokratija. Taip, jie turi šiai dieną daug problemų su korupcija, bet aš manau, ir mes turėjom su korupcija po 90 metų didelės problemas. Jos susisprendė, kiek reikėjo, 30 metų, tai dar ir dabar jos yra. Tai ką kalbėt apie Ukrainą? Kyšio dydis savo laiku buvo apie 25 milijonai. Tai vat supraskit, nu, viskas priklauso nuo sandorio, nuo to, ko jūs norit pasiekti ir tai toliau. Tai įsivaizduokit, kai jums padės 25 milijonas ant stalo, aš norėsiu pažiūrėti, kaip jūs netapsit korumpuotas. Manau, atsakiau šitą klausimą. O tai, kad ukrainiečius nuvertinat, jie eis iki paskutinio, nebijo. Reiks išeis ir moteris į frontą. Tai nėra pažeminimas. Izraelyje moteris ir dabar tarnauja kariuomenėje, tai yra pasididžiavimas. Pažiūrėkit, kokios gražuolės su kojom nuo pečių, ilgom kojom. Vau, wow. Nuostabu. Ir jos nusiteikusios žūtų už savo tėvynę. Tai yra parodo žmonių patriotiškumą, o ne materializmą. Ta, ką jūs dabar čia įsivaizduojate, tokie rašydami klausimus, jūs žiūrite tik iš materialinės pusės. Ten yra patriotizmas. Ir jisai yra gilus ir didelis, labai didelis patriotizmas. Aš tą ir sakiau prieš, būtent, jeigu rusai puls, dar 22 metais, ten sausio mėnesį, vieno dalyko nieks neįvertinsit. Ukrainiečių patriotiškumo. Šito neišmokstama. Jų stovėjimo apkasuose iki tokio momento, kai sakau, mes jau būtume tikrai atsitraukę greičiausiai. NATO pajėgų kariai būtų atsitraukę, jie stovė. Ir jie stovė dėl vieno dalyko. Nes kovoja už tuos, kurie yra už nugarį. Tai yra šeimos, vaikai, giminės. Jums tokius komentaras aš yra nesuprantama. Taip, pabėgo mano žemėlapį. Klausimai atrodo jau kaip ir viskas. Ar Marius Kripkūnas rimtas vyras? Ačiū už atsakymą. Pasakysiu paprastai. Su tokiu žmogumu aš net į fronto liniją neįčiau, o ne kalbu apie žvalgybą. Šitam telefonui yra labai daug informacijos apie jį. Kad supras, kas per žmogus. Aš labai trumpai pasakysiu. Alkoholikas, melagis. Ir aš turiu įrodymus. Daugiau aš nesiplėsiu šitą klausimą, man gėda yra, jis buvo, nežinau, kodėl pabėgo iš 80, taip prisistatė karių 80-osios brigados, ten pirmosiam dienom iš kuopos liko trys išgyvenę, tegul nejuokina, tokių nuostolių dar tada nebuvo, nes ukrainiečiai traukėsi su labai mažais nuostoliais. Kai aš su juo susipažinau, buvo prašymas supažindinti su brigados vadu, nes mes vykdėm iš Chersono operaciją, per jo dėka apipisimą, kitaip tariant, nesugebėjom vienos šeimos ištraukti, tai dabar tėvai, kaip sakyti, kurie globoja, išvežė tos vaikus į Krymą. Kitos šeimas pavyko evakuoti. Tai vat, kai sakau, jis ten bandė savo žaidimus žaist, kad mes čia kyšį davėm
bandėm duoti taip, nekyšio dovanėlę, tiesiog kurie atidaro duris, palengvina bendravimą, susipažinimui, kada tu ateini, tu atneši dovaną. Ir jisai būtų turėjo būti tarpininkas, nežinau, kur padėjo ir viskio butelį, ir šakotį, ir termovizorius, tos pačius termovizorius dar gavo ir nuo Blue Yellow, kur sakė, jisai nematė tam interviu. Foto yra, kaip jisai perima su šypsena tos termovizorius. Tai va ten buvo, žinojo, kad yra nuo Blue Yellow, nesugebėjo atsiskaityti. Daugiau, manau, pasakot neverta, tai yra čmo, kaip aš vadinčiau. Čilvėk mnoga abišiaišik, o ne žaidimas. Tai yra žmogus, kuris daug žada. Viskas, šios dienos apžvalgą baigiau. Dėkui jums, kad stebit kanalą, kad prenumeruojat, kad spaudžiat like. Taip pat labai dėkingas, kad prisidedat prie Contribee, kuri tikrai pagelbėja. Kaip sakant, sumažino mano šeimos išlaidas. Nes Lietuvoje jau darosi sudėtinga uždirbti. Aišku, uždirbam, išsilaikom, neprašom išmaldos, bet visuomet yra malonu, kai iš šeimos biudžeto reikia mažiau įdėti karą. Tai tik tiek. Iki sekančio.